tad galime, na, o dabar tad bei pradėkime. Šio vakaro tema skamba taip. Ji galėtų išardyti šeimą. Pas mus dešimtoje vietoje gražuolė mūsų... Laima Tamulytė. Laima Tamulytė. Žmogus, kuris išardė ne vieną šeimą, jūsų manimo neišardyti. Jau čia aplink mane šviečia kas nors, ne? Šita materiškė, man atrodo, labai atsidavusi šeimai. Taip. Turi gerą humoro jausmą, bet jaučiu, kad daugiau šneka mažai daro. Daug ir daro. Džordana, žinau. Džordana galvoja kitaip. Matė. Jinai nelinkusi širdyti šeimos, man tai. Taip, kaip atskapinės. Džordanas turtinos nuomonės sutampa šio klausimo. O ką jūs kaip pati pakomentuotumėt? Mes puikiai būdų suprantam su jumis, kad tai yra absurdas. Ne, iš tikrųjų, tai aš skirta, kaip sakant, misija mano yra sutuokt žmonės, ar ne, ten, pavyzdžiui, ką padaryt? Nu, sutuokt žmonės, ten apčianit, pravest jiems šventę, o neįskirtas. Jeigu jūs matės su kostumu, tai jūs greičiausia palaido žmonės jūsų misiją turėtumėt. Džordana, Roksana. Taip, kas lygo? Žiūrėjausia, kas dalykas. Jau nubėtai palaukit, vienas vyras, trim bobom, tai ką daryt ant Lietuvos? Taip nors, tai nors pasikeiskim ir atkarčiais, nu. Džordana, iš jausmo, kad tu užims pirmą vietą, net pradėjo kosyti. Roksana net tirta visa, kaip norėtų užimti pirmą vietą. Pažiūrėkime, kas užėmė pirmą ir antrą vietą. Ir pirmiausia, aptarsime, aišku, pirmąją vietą. Oksana Pikul. Net stengti nereikia. Kaip gali prie tokios šviesios galvos, prie tokių gerų akių, lipti tokie brūdai? Nu, ne, aš brūdas. Gerai, Džordana, jūs užėmėt gana neblogą antrą vietą. Aišku, ne tokia gėdinga, kaip kad būtų buvusi pirmą vietą, bet... Čia gėdingas. Bet čia nieks nesistebi, nes visi žino, visi pažįsta, visa Lietuva pažįsta jūs kaip šeimų skirėja. O, ne. Gerai, iš esmės, kiekviena jūsų daina yra apie tai. Kaip įskirti vyrą. Kažkur trečdalis jūsų dainų yra apie nagalą, du trečdaliai apie šeimų skirimą. Apie ten galą, tokio žodžio nėra galą. Tai ko jūs kišot man tą savo galą pastoviai? Mes kalbame apie tai, kad jūs išskrinėjat žmonės ir dainuojat apie anuos galus. Jūs tai paneiksit? Nėra ne vienos dainos apie kokią nors galą. Mes ką tik išsiaiškinom ir pati patvirtinuot, kad galas trečdalis. Kaip vyrai girdite? Aš kalbu dabar su šiek tiek vyresnė moterim. Nu, kada vyrai pradėjo girdėti ausim? Geras klausimas. Šaunolė. Jūs mane suviniojote į vatą. Nuoširdžiai, nesat ne vienos šeimos išskyrusi. Ir neketina to daryti. Tai kam tada paskui, jeigu man reikės išeiti kalbėti? Kai jūs gyvenote akvariume? Akvariume, tai ten buvo bratskaja magyla, ten visi miegojom kartu. Tai reiškia, galima išskirti visus. Kaip, tai čia nieko... Bet jūs ten nieko neišskyrėt, aš panašu, jūs ten nieko neišskyrėt. Alanas irgi šalia manęs miegojo. O ar kas nors buvo? Pasakyt, pakvieskit Alaną. Aš gal išėjusiu. Dar net nebuvo vedęs. Stano iš vienos pusės, Alanas iš kitos, tai iš viso dar bus grupinis. Nu tai taip, bet tada Stano nevedęs dar buvo. Išskirkit Stano. Turim naują herojų, Stano. Gerai, kodėl Džordana ne pirmoje vietoje trumpai? Lengvai išprotėjusi, man atrodo. Visos dalyvės jau įvertintos. O dabar pažiūrėkime, kaip 100 vyrų įvertino tas pačias moteris. Penktoje vietoje Džordana Butkutė. Na, va, Džordana, nėra taip problemai. Pakilo jūsų reitingas, aš turime į, kad jūs vyro akimis žiūrint esat netokia šeimų skaldidoje. Ką esi tai, Džordana? Tai gerai, tai aš labai džiaugiuosi, kad nors taip, nors turėtų... Čia yra, aišku, bet ką nors plačiau pakomentuoti šitą klausimą. Ne, čia kiekvieno, kaip sakant, ačiū už tokį komentarą. Apie jūs sako... Galėtų būti dar žemiau. Apie jūs sako, vyrus keičia kaip pirštinės, todėl dėl kito galėtų išardyti. Vyrus kaip pirštinė? Taip. Atireiškia labai reikia, nes aš pirštinių praktiškai neturiu. Tada visada pavėjom paną. Gerai, Džordana, su jumis viskas aišku. Esate veidmainė. Aš jūs lengvai prakeikiu. Galas iš jums. Dar viena mūsų laidos tema skamba štai taip. Gerai, mums liko trečia, antra ir pirma vietas. Trečioje vietoje kas yra? Džordana Butkutė. Bet tai visi myli, o trečioje vietoje dar tai. Džordana, ne pirma ir ne antra, džiaugtis. Džordana, garbinga vieta, aš tau sakyčiau. Dažnai visada ir trečias numeris, vat akvariume trečioje įsitraukiau, tai 300. Džordana, ar dažnai apsiverkia dėl tikslo? Aš manau, kad tikslas tai yra... Tai, kad jį reikia daryti, o nesėdėti ir žliumti kampe, ar vis tiek nieko nesigauti. Taip, pirma antra vietos. Na, tai čia savaime, aišku. Džordana, kaip jūs
vertinat? Vis dėlto ne pirma vieta, nesu tokio verksnė. Ne, tai todėl, kad aš, pavyzdžiui, šiaip aš esu stipri moteris, bet esu kitą kartą ir labai. Labas vakaras, gerbimieji LNK televizijos žiūrovai, eteryje laida Super Tortas. Ir mano rankose yra skanus gardėsis, kuris atiteks vienai iš čia esančių 10 mergaičių ar moterų. Šio vakaro tema skamba taip. Kuri pirma įtartų vyrą permiegojus su geriausia drauge? Leiskite jums pristatyti šio vakaro viešnę. Dešiniau nuo Aistės Pilvelytės sėdi Džordana Butkutė iš Kauno Paplokite jai. Ji yra atlikėja bei dainininkė. Bei dainininkė, aš pasakiau, atlikėja bei dainininkė. Ką ne taip, kas nors blogai? Toliau mes matome Iloną Penkauskinę, Mrs. Lietuva, 2000 kurie pirmieji metai. O dabar pažiūrėkime, kaip 100 vyrų įvertino tas pačias moteris. Kas užims geriausią 10 vietą? Pradėsime nuo 10 vietos ir štai čia mes matome ką? Mes matome Aistę Pilvelytę. Sveikai įtari mergaitę, kuri neleistų savo geriausios draugės Džordanos Butkutės kartu su Aistės Pilvelytės vyru eiti į filmą. Niekada nelyščiau pati į šeimą. Ir dar vienas klausia, kodėl jį paliko kramtumą gumą ant suolo, kai jis įlaidoja? Jis ją perdavė man. Perdavė. Šią laidą migruoja kramtumą gumą. Taip, dabar pas... reitingai kyla. 9 vieta, pažiūrėjom, 4 vieta. Ačiū. Džordana Butkutė. Išnesnėj tas, iš vis nei, be ryšių. Nei. Apie ją sakoma, Džordana tikrai neįtartų, nes išsiblaškėlė jį. Štai. Kaip panašu į tiesą, tiesa? Ak šitai. Visiškai nesąmonė. Ak šitaip linksi galvą geriausia tai Džordana. Tai galiu ką nors pamesti, pavyzdžiui, bet ne vyra. Neveskim kelių dėl to kelių, tikrai. Dar ką apie ją sako, jei galvoj dabar tik vėjai, išvilpauja, tai kažin, ar ką nors įtartų. Tai taip. Viskas tai, viskas tai. Tai taip, taip, taip. Viskas tai. Gerai. Šeštą vietą Džordana. Džordana Butkutė, kodėl? Aš manau, kad ten irgi ta moteris, kurią jau nereikia įrodinėti, kažko nereikia sekti, jeigu vyras norės, jisai bus šalia, jeigu nenorės, jisai... Eis ten, kuriam pakeliui. Išneš šiukšlės ir nuės pas kaimynę, žinai, jeigu ką. Džordano, jūs patenkintas tokį vertimą? Aš galiu pasakyti, kad aš apie Godą turiu savo nuomonę ir ją pasilaikysiu prie savęs. Labai gerai. Ate visiems lygis su lanka.